Sveiki 15 min skaitytojai. Su jumis sveikinuosi aš, žurnalistė Monika Svirytė. Ir šiandien 15 min studijoje mes turime ypatingą viešnę, režisierę, Vilnius City Opera meno vadovę ir įkūrėją, Daliai Belhauptaitę, kuri, na, čia vieši neatsitiktinai, o iš tiesų vos prieš kelias dienas, gegužės 4-ąją atšventė gražią sukaktį ir paminėjo 50 metų gimtadienį. Tai šia proga, tik ką grįžusi iš New Yorko ir vos spėjusi Lietuvoje apšilti ko, Jis jau užsuko pas mus į 15 min studiją, kur na, su skaitytojais sutiko pasidalinti mintimis apie kūrybą, apie meilę operai, meilę vyrui Dexteriui ir gyvenimą tarp dviejų jai itin brangių miestų, tai Vilniaus ir Londono. Tai gerbiama Dalia, laba diena. Labą dieną. Malonu, kad atvykote. Ačiū labai, kad pakvietėte. Pažadėjote trijų aukštų tortą, tai negalėjau nepasirodyti. Tai iš tikrųjų pirmiausia paklausiu, žinau, ar spėjote jau persiorientuoti laiko juostose, nes žinau, kad vos prieš porą dienų nusileidote iš New Yorko ir na, keliaujate iš tiesų daug, bet jau Lietuvoje mintimis. Nu, ne visą laiką spėjai persiūrinti, kad važiuoji iš Amerikos taip greitai, nes laiko skirtumas vis tiek yra, bet kad važiuoji dirbti, kad važiuoji daug veiklos turėti, tai nėra laiko nei ilsėtis, nei, na, nei orientuotis laiko juostose. Jau pilna koja darbuose. Taip, tu turi dirbti, nes į Lietuvą dažniausiai dabar atvažiuoju su darbais, su projektais, su Vilnius City Operos projektais ir nors jau sezonas mūsų baigėsi, tačiau mes dar turim poryt tokį, na, gražų labai projektą, lietuvišką Eglė Žalčių karalienė, Vilkončiaus muziklą, kuri daro Lietuvos valstybinis simfoninis orkestras ir Gintaras Rinkevičius. O kadangi mes kaip šeima, draugai, tai visą laiką reikia padėti ir prisidėti. New York'e sutikote ir savo gimtadienį. Kaip jį paminėjote? Nes, na, taip. Kaip ten bebūtų gražus jubiliejus ir turbūt šventė, manau, tikrai buvo neįlinė. Aš gimtadienį nemėgstu. Aš gimtadienių nemėgstu, ko gero, nuo labai, labai senai. Galbūt dėl to, kad kartais ypatingai, kai būna dideli jubiliejai, kurie yra taip oficialiai švenčiami, jie man atrodo ne visada visai tikri. Nu, nes aš galvoju, kad jeigu aš kažkokį žmogų myliu, ar jis man patinka, tai aš galiu jam apie tai sakyti bet kokią metų dieną ir nelaukti jo išskirtinio jubiliejaus. Man atrodo, kad nu, tie dažnai tokie dideli jubiliejai galbūt tai turi pareiti žmogaus vidaus, ar jisai jaučiasi, kad jam to reikia. Man didžiausia šventė visą laiką yra būti kažkur tai kitur, būti kelionėje ir būti su Dexteriu. Tai dėl to žinau, kad kai bus 50 metų, tai būtinai būsime ne namuose, būsime ne Lietuvoj, nenoriu nei jokių didelių jubiliejų ar palių, noriu tiesiog būti su žmogum, kurį aš labai myliu, daryti tuos dalykus, kurie man yra artimi, mane įkvėpia, man patinka ir taip kaip aš noriu, tai nusprendėme, buvo tarp Tokijo ir New Yorko rinkomės, nes tai yra mano du mylimiausi miestai. Bet o Vilniaus laimėjo, ir Londono, ar ne? laimėjo New Yorkas, dėl to, kad, gal dėl to, kad aš tenai esu ir gyvenusi nemažai ir iš tikrųjų, jeigu reikėtų vat, svajonių miestą pasaulį pasirinkti, kur norėčiau gyventi, tai būtų New Yorkas. Geriausiai ten jaučiuosi. Tai dėl to New York išvažiavom, bet to Dexteris turėjo suorganizavęs keletą siurprizų. Įvyko kaip ir tokie nu, likimo sutapimai, kad žmogus, kurisai man yra labai įdomus gyvenime, kurį visada norėjau sutikti, dabar tu turi didelę parodą New York'e, jai buvo skirtas Metropolitan Museum gala, tai Rei Kavakubo, Comme des Garçons, šiais metais jinai buvo žvaigždė, po labai daugelio metų, dar gyvam esant dizaineriui, yra būtent skirtas ir paroda, ir tas renginys metinis, o čia man atrodo, mados Oscarais galima pavadinti tą renginį. Tai prieš daugelį metų buvo Yves Saint Laurent, ir dabar jinai, nes visos kitos parodos yra skiriama jau, nu, ten Chanel, McQueenui, kurių jau nebėra su mumis. Tai man visą laiką imponavo Rei Kavakubo, man visą laiką imponavo ta moteris, kuri
ėjo prieš visiškas kultūrinės normas, mados normas, laužėjas ir 40 metų savo darbais yra lyderė ir savo nu, matymu ir mąstymu. Visą laiką norėjau ją sutikti, jinai labai yra privatus žmogus, labai tik tai dirba, retai kada išeina į viešumą, tačiau jos vyras yra trečios, kaip čia pasakyti, kartos lietuvis. Adrian Joffe. Ir mes Adrian Joffe pažįstame nu, jau nemažai metų, nes jisai yra savininkas ir įkūrėjas Dove Street Market, ne tik tai Comme des Garçons, Dove Street Market tai yra parduotuvių, dabar jau galima sakyti tinklas, kur tenai yra labai daug meno, instaliacijų, yra Londone, yra New York, yra Tokijui. Visą laiką įdomu tenai eiti ir pažiūrėti, kas vyksta, nes tenai įdomiausi menininkai dirba, įdomiausi mados kūrėjai dirba. Tai Adrian mes iš tų laikų pažinojame. Ir per Dexteris, kai sužinojo, kad yra New York'e šita paroda bus atidarimas. Ir kaip tik tai per mano gimtadienį atidarimas. Ir aišku, yra tas Metropolitan Gala. Jisai susisiekė su Adrianu ir Adrianas pakvietė mus ir į Metropolitan Gala, ir į After Party. Ir po to, kas man buvo šauniausiai, tai kad pati Reikavo Kubo vedė uždarą kaip ir ekskursiją 50 žmonių. Iš tikrųjų, tai pusė 9 iš ryto, tą dieną jau, kai atėjo žiūrovai, nu, iš gatvės matyti ir turėti galimybę mažam labai žmonių rate su pačia kūrėja praleisti valandą ir paklausyti truputį apie jos darbus, tai buvo didelė dovana. O šiaip taip pas Metropolitan Gala buvo labai įspūdingas renginys su labai daug mados, labai daug žvaigždžių, labai daug norinčių išsiskirti žmonių. Ir ypatingai dar tema tokia buvo, nu, tradicijų laužimas, tai buvo labai įdomu ten būti. Ir man buvo labai didelis šokas, kad mačiau, kad jinai su nieku nešneka, jinai su nieku nebendrauja, nors jos garbiai buvo skirtas renginys. Mhm. Ir man buvo, iš tikrųjų, labai didelis šokas pamatyti ją panosiai prie savęs, nes Adrianas atvedė ją, kad mes galėtumėm susipažinti. Ir kai jinai pasakė happy birthday, tai vos net nugriuvau. Nu, nes to vakarą žvaigždė buvau tikrai ne aš. Tai buvo Dexterio man dovana. Iš tų, kaip aš sakau, nematerialiųjų dovanų. Nes materialios dovanos, tai, nu, jos yra malonu ir puiku, bet iš nematerialiųjų tokių dalykų tu nenusipirksi. Ir kai tu ateini iš ryto į parodą ir tu esi kartu su Bjork, kartu su Jeff Koons. Kitais, šioje parodoje? Taip, kitais dideliais menininkais. Tu supranti, kad tai iš tikrųjų labai ypatinga. Beje, galbūt su Adrianu Džiav kalbėjot ir apie Lietuvą, nes na, jo senelis, kiek žinau, yra... Taip, mes esame seniau su juo kalbėję, labai seniau. Jis, man atrodo, dėl to ir labai norėjo subendrauti su manim čia prieš kelis metus, dėl to, kad jis turi lietuviškų šaknų ir atvažiavęs į Lietuvą prieš kelis metus net čia pasižiūrėti iš tų vietų. Aišku, jame jau praktiškai, nu, jam tik tai tokia, kaip sakyt, egzotika sužinoti daugiau istorija jau tų nu, prisiminimų, nei kitų dalykų nėra. Bet visiems tai yra žmogus, kuris labai domisi savo kultūrą, savo praeitimį ir mes esame apie tai bendravę. Gerbiamą dalį grįžusi dar iš kelionės ir socialinė erdvė, užsiminėt, kad iš tiesų, na, kaip ir dabar sakote, kad nekenčiate tarsi šiaip gimtadienio, bet šis buvo iš tiesų ypatingas. Jeigu prisimintumėt ankstesnius metus, nežinau, buvo turbūt tikrai tokių ir švenčių, jubiliejų, kurie įsiminė kaip, na, kažkokie išskirtiniai kitokie, galbūt ypatingai paminėti. Ankstesnius metus prisiminus. Taip, tai nekalbant jau apie tai, kad kai būdavo mano jubiliejai ir gimtadieniai mokyklos laikais, kai man buvo 16, 17, 18, tai mes turėjome fantastinius tūsus mano tėvų sode. Nes, matot, aš turiu pusbrolį, kuris yra 5-6 metais vyresnis už mane. Zbignevas Ibelhauptas, pianistas. Ir jo, aišku, grupė draugų, kaip Petras Geniušas, jie kartu
irgi mokėsi. Ir Zbignevo tėtis ir mano tėtis yra broliai. Tai mes turėjom kartu sodo namelius. Tai kai būdavo mano balius, tai ir jo draugai ateidavo, o mes čia buvom su vyresniais. Ką jūs vykdavo nerealūs baliai? Kadangi gegužės ketvirta, tai pavyzdžiui, balio jau ten, kulminacijoje, visi sugalvodavo priskinti man tulpių. O kadangi esame kolektyviniuose soduose, tai yra buvę variantų, kaip maždaug 1,5 kilometro spindulių yra nuskinamos visos tulpės su svagunėliais ir man prinešama kibirais, jie būdavo, tokiais kambariais, o tada tėtis iš ryto vaikštavo po kaimynus atsiprašinėdamas ir žemai lenkdamasis svagunėlius gražindavo jau be žiedų. Tai būdavo ir tokių jaunystės, iš tikrųjų, nepaprastai įspūdingų švenčių, jaunatviškų švenčių, kaip ir kiekvienas jaunas žmogus. Vėliau, ir 40-metis su bohemiečiais, tai tada buvo mūsų tik pati pradžia, galiu išskirti. Buvo švenčių, kad užėjo gimtadienį ir mane iš aerouosto pasima Juozas Statkevičius, nusiveža pas save namo ir mes sėdim dviese, yra jo mamos keksas su milijonu žvakučių ir taip šventę esam. Esu šventusi taip pat ir išvažiuodama su Dexteriu užsienyje. Dar, manau, surprizas man didelis buvo čianai New York'e, nes visieną aš turėjau tą Dina Patį. Buvo labai netikėta, nes Dina Patį man New York'e suorganizavo mūsų draugas aktorius Hugh Jackmanas savo namuose. Tai buvo labai netikėta, nes iš tikrųjų tai yra mūsų, galiu sakyti, kaip ir naujas draugas, nes mes pažįstam tik tai porą metų, kai Dexteris darė filmą, Diserelis, bet labai šiltai visą laiką bendraujam ir tai, kad jų savo namuose suorganizavo vakarienę ir pakvietė mūsų ir senus kai kurios draugus niujorkiečius, bet taip pat ir naujų draugų, kaip aktorių Jake Gyllenhaal, kuris jų pagalvojo, kad kadangi aš esu Darius Sweeney Todd, o Jake'as ką tik tai padarė Sondheim'o muziklą New York'e, Sunday in the Park with George, tai kad mums bus įdomu susitikti. Arba jisai pakvietė rašytoją, kuris yra gavęs Oscarą už scenarijų ir visiškai apsėstas operą. Tai jisai prikvietė tokių žmonių visiškai naujų man, kurie turi bendrų interesų, tokių kaip aš, lygiai taip kaip ir senų draugų. Tai buvo surprizas ir išvengti Happy Birthday nepavyko. Vis viena Happy Birthday buvo. Bet, žinai, kai va taip sėdi ir tu matai, kas tau dainuoja tą Happy Birthday, tai ne dėl to, kad jie yra žymų žmonės, bet dėl to, kad tai yra žmonės labai sunkiai dirbantys, labai daug ko pasiekia pasaulyje. Tai tada aš irgi pagalvoju, kad galbūt mano kelionė nuo Žirmūnų gatvės ir mano kolektyvinio sodo prie Saulėtekio iki New York'o irgi buvo labai ilga per tų 5 metų. O dar trumpai kalbant apie dovanas, nežinau, esat kokių tokių tikrai netikėtų gavusi? Užsiminėt, kad gimtadienio neįsivaizduot be kilometro spindulių išskintų tulpių, kaip dar jūs yra bičiuliai, draugai, gerbėjai, nustebinę galbūt? Žinot, aš tai materialinių dovanų, kaip pasakyti. Tiesiog gal kokių originalių itin esate gavusi? Manau, kad ypač meno pasaulyje turbūt tikrai prigalvoja kolegos. Taip, žinot, įdomiausios man yra dovanos, kurios yra potyriai, įspūdžiai, kelionės, kažkokio tai, skulptūros, meno kūriniai, kažkokios nuostabios knygos. Va tai yra man, vertybės. Aš neturiu nei deimantų žiedų, nei kažkokių tai kitiems, vertingų dalykų, automobilių, ar ten drabužių, man tiesiog tai neturi didelės labai vertės. Tai tų meno kūrinių, tai turiu labai daug padovanotų ir įdomių darbų. Esu turėjusi kelionių padovanotų. Mėgstu didelius papuošalus, tai. Užsiminėt, kad Reikalo Kubo parodana šou buvo Dexterio dovana. Kaip jis dar jūs stebina? Kokiu iš jo esat sulaukusi surprizų? Ir dar to pačiu galbūt klausimas būtų apskritai, koks tas jūsų santykis yra, nes, nežinau, vadinate vienas kitą geriausiais draugais, kolegomis, mūzomis galbūt.
Žinot, man atrodo, kad svarbiausia žmonių santykiuose yra tikėjimas, pasitikėjimas, meilė viens kitam. Mes kaip tik tai, ne tik tai mano jubiliejus 50 metų, bet jau yra mūsų jubiliejus 20 metų, kaip mes vedė. Kurį minėjot šiemet. Kurį minėjom šiemet ir dar minėsim. Ilga tokia, šitie metai yra vien jubiliejai. Bohemiečiam 10 metų, man 50, vestuvėm 20. Viską vienu metu reikia. Vat, tai, žinot, 20 metų, tai manau, kad yra toks, nu, įspūdingas skaičius, ypatingai mūsų profesijose būti kartu ir be tikėjimo ir pasitikėjimo ir be to, kad mes leidžiame viens kitam aukti, mes leidžiame viens kitam žydėti, įgyvendyti savo svajones, mes stumėme vienas kitą būti dar geresniais, dar drąsesniais savo darbuose, dar kitokiais, mes nebandome įsipaišyti į bendrą scenarių kaip visi, tai tas yra svarbiausia. Nu, tą mes kartu turime, už tai mes, nu, labai panašus, mes mylim labai vienas kitą, būtent už tas unikalias savybės, kurias mes turime. Tai, kai kažkoks tai vyksta, na, nu, nustebinimas ar buvimas kartu, ar šventimas, ar dovanojimas visą laiką, galbūt tai nėra tradiciniai dalykai. Na, aš ir kitų dovanų nuo Dexterio gavau, bet man svarbu yra būtent ta dovana, kad aš galėjau pažiūrėti moterį, kuri yra man svarbi į akis. Aš net nuotraukos ją nepasidariau. Žinot, kodėl? Nes kai aš tenai buvau ir kai žiūrėjau ją į akis ir aš žiūrėjau, kokie žmonės yra aplinkui, aš supratau, kad labiausiai nekūl kvailas dalykas būtų pasakyti, ar galėtumėm dabar nusifotografuoti. Ir juk viskas yra tavo atmintyje. Nu, įrodymų tam nebūtina daiktinių turėti. O su Dexteriu mes vedėmės du kartus prieš 20 metų, nes vieną kartą Anglijoje, civiliniai santukoje. Ir atsiprašau, dar pertrauksiu, bet, na, kiek žinau, tai yra santuka buvo neįliniuose rūmuose, kur galbūt tikrai būtų galima paminėti, jog tai ten tuokėsi ir Palmakart. Ir Galagės, Bandersas, taip. Tai buvo Merlibon, tas senasis ofisas, kuris dabar jau uždarytas. Buvo labai, nu, graži ta patalpa ir jinai iš tikrųjų buvo tokia labai centrinė būtent to šou pasaulio žmonių vestuvių. Tai va, ir tada Vilniuje katedroje, kur monsinjoras Vasiliauskas, nu, mūsų tokia skaitė mišes ir jo pavestuvinė kelionė, monsinjoro padovanota, kurią aš dar turiu iki šiol nufilmuotą, buvo kelionė į Kryžių kalną ir vizitas pasimatymas su tėvu Stanislavu. Ir aš niekad neužmiršiu tos dovanos, kai mes sėdėjome pas tėvą Stanislovą, jo bažnyčia nieko nebuvo, tik monsinjoras Vasiliauskas, tėvas Stanislovas, mes dviese. Ir tėvas Stanislovas gėdojo grigališkus choralus. O po to nusivedė į savo kambariuką ir mes gėrėme tokio, na, arbatos kaip čefyro su dešra lašiniais ir mūsų sveikino. Va tas buvo labai tikra juoda duona. Ir va tokie prisiminimai jie lieka visam gyvenimui. O dabar praėjo 20 metų, mes nusprendėme, kad mes atnaujinsime, kaip čia pasakyti, įžadus jo ir šitas dar vyks vasarą. Ir šiaip man labai patinka būti jaunaja. Tai aš galvoju, nereikia laukti, kol bus 25 metai sidabrinės vestuvės, reikia dabar. Nes, žinot, mūsų labai daug draugų, labai žmonių, daug mums artimų yra jau šie. Jo, reikia džiaugtis dabar vienas kitu ir visais. Kad jūsų, na, mąstymas toks nestandartinis ir itin originalus, turbūt net ir kalbant apie vestuvės, buvot pasirinkusi juodą šilkinę suknelę. Taip. Žinau, esate šito klausimu prietaringa, neprietaringa, ne. Nes kartais kaip tik žmonės sako, kad nereikia, kiti vat noriu tarsi protestuoti. Nežinau. Kodėl būtent toks jūsų pasirinkimas buvo? Aš manau, kad tais laikais tai viskas buvo pirmiausia tai iš biednystės. Na, nes aš, nu, mes neturėjome visiškai pinigų. Dexteris, tiesiog mes bankrutavome praktiškai tuo pačiu metu, kaip buvo vestuvės. Ir aš turėjau nepaprastai gražus juodo šilko atsivežus iš kelionės po Kiniją. Tai aš jai laikiau tą šilką, nu, taip sakant, specialiai progai.
Tai čia buvo proga tokia ištraukti. Aš visą laiką dievinau ir nešiau juodą spalvą, tai aš nesupratau, kodėlgi čia juoda spalva galėtų būti blogai. Tuo labiau, kad Dexteris buvo su baltu lininiu kostiumu, kurį pasiuvo mano dėdė. Lietuvoje, beje, iš lietuviško lino. Va, o kai buvo jau tada vestuvės Vilniuje, tai man vis sakė, klausyk, katedroj, tu negali būti su juoda suknele, bus negerai. Tai ką daryti, tai reikėjo tada pulti ieškoti suknelės. Kaip sakau, pinigų nebuvo, tai mano vestuvinė suknelė katedroj kainavo lygiai 40 svarų, buvo iš second hando į sendaikčių ir jinai buvo nepaprastai graži su karoliukais. Tik karoliukai buvo neprisiūti. Jie buvo tik tai uždėti, bet neužtvirtinti. Tai kai aš ėjau, ir tai įsivaizduokit, per visą katedros tą ilgį, nuo manęs saujomis birėjo tie karoliai, nes suknelė, kai pradeda judėti, tai viskas ir byra, va tai va. Bet už tai visi sakė, o, kaip Japonijai ryžiai, kaip surežisuota, kaip čia tai padarė. O režisuoti nereikėjo, buvo tik tai 40 svarų. O bateliai buvo iš satino, nes man mano šitą nu, viską sudėjo į vieną vietą. Tokia Marija Bjonsen, mano labai artima draugė, kuri buvo žymiausia britų scenografė, padariusi scenografiją ir kostiumus fantomo operai tokiem žymiem miuziklam. Tai jinai sakė, nu, jinai sakė, žinok, tau reikia satino batelių. Kokie satino bateliai? Aš 200 svarų aš jų neturiu. Jinai sako, aš žinau, kur yra. Mes nuvarėme už Londono į Indų kvartalą. Fantastiniai satino bateliai, kaip dabar prisimenu, 32 svarai. Ha, atlaikė nuostabiai. O skrybelė su ilgu vėliumu, tai čia buvo jos idėja, padarė Covent Gardeno operoje. Dar grįžtant na, apie santykius su Dexteriu. Nežinau, turbūt dviem menininkams šeimoje, bent jau na, žiūrint iš šono, turėtų atrodo būti netaip jau ir lengva sutarti namuose. Kaip, nežinau, na, kalbant apie tą būtį, kaip skirstotės pareigomis namuose? Gal turite kažkokių tokių sveikų? Mes retai kada būnam vienoje vietoje. Ne, aš kaip tik tai galvoju, kad būtis mūsų neužkrauna. Nesijaudinam dėl būties. Nu, manau, iš tokio vienintelio būties darbo, kurį jau Dexteris žino, kad jisai daro, tai išneša šiukšlės. Tai vienintelis dalykas, nu, va, kad jau, jeigu jisai gali, tai jisai šiukšlės neš. O šiaip tai mes visą laiką darome viską kartu, kai būname namuose kartu, bet mes būties nesureikšminame, nes tada, kai mes būname, mes norime eiti į kiną, į parodas, žiūrėti kiną namuose. Nu, turėti kažkokius tai kitus dalykus. Mes nesureikšminame, pavyzdžiui, tenai, na, kažkokiu tai, kad va, aš turiu virti, ar jis turi virti, kas tuo metu yra laisvesnis arba kartu. O dėl sutarimo santykiuose, manau, kad labai svarbu būti sąžininga. Manau, kad žmonės konfliktus turi ir konfliktinės asmenybės įsiplėskia tada, kai nėra, na, kai kažkas kažką slepia, arba kai kažkas kažko negali pasiekti, arba jam atrodo, kad kitas žmogus nėra su juo atviras. O jeigu tu visą laiką apie viską kalbi, tai konflikto nebūna. Aš per 20 metų su Dexteriu neturėjau nei vieno konflikto. Tai kur jūsų ta sėkmės paslaptas santykių, kaip sako? Žinokit, pas mane drama yra darbe. Va, darbe, žinokite, aš turiu gyvenimo ir mirties klausimus, aš turiu didžiausias tragedijas, daug įtampos, daug konfliktų, emocijų, visko, nes tai reikala darbas, o gyvenime, tai kaip tik tai gyvenimas man yra namai, man yra poilsis, man yra užuovėja, kur aš žinau, kad Dexteris mane visą laiką priims tokią, kokią esu po visų dramų. Be kaukės, be padažyti lūpų. Nes jūs tikriausiai pastebėjot, kad pas mane gyvenime yra kaip ir du veidai.
Yra vienas vaidas Dalia, tai va dabar aš sėdžiu Dalia, mes šnekamės, na, paprastai, aš neturiu nei jokio dažų, nei, nu, aš nepasipuošiau tam, kad būti kažko, aš tiesiog atėjau ir esu, kas esu, mes šnekame, ir aišku, yra Ibelhauptaitė. Dalia ir Ibelhauptaitė yra dvi skirtingos asmenybės. Du skirtingi dalykai, jo. Tai va, tai, o visiena, Ibelhauptaitė tai yra tas žmogus, kuris stato didelius spektaklius, kuris yra viešas žmogus, kuris tuos spektaklius viešina, solistus viešina, kuris pasirodo televizijoje ir tada tu turi visai kitą įvaizdį turėti. Tu turi būti viešas, kitoks žmogus. Tu turi būti kitaip matomas žmogus. Tiek Dexteris, tiek jūs nemažai laiko praleidžiate Londone, kur turite ir bendrus namus. Nežinau, nors žinau, kad labai mylite Vilnių, iš tikrųjų, bet galite kažkurį miestą išskirti, kurį labiau vadinate savo tais tikraisiais namais? Nu, paskutinius 20 metų, tai ko gero tikrieji namai yra Londonas. Ypatingai paskutiniai 10 metų, kai jau yra fiziniai namai. Lietuva yra mano meilė. Mano turiuomenį meilė kaip šalis. Čia yra žmonės, kuriuos aš beprotiškai myliu. Čia aš įgyvendinau savo svajones, turėti trupę, turėti bendraminčius, tokius kūrėjus kaip Gintaras Rinkevičius, Juozas Statkevičius, kaip solistai, visi, kurie dabar beje patys yra išskridę, daugumą jų kažkur tai kitur į platesnius vandenis. Bet čia yra mano darbas, bet aš, nu, Vilnius City Opera negaliu vadinti darbu. Tai yra mano, nu, kūryba, tarkim. O namai, tai man yra ta vieta, kur tu gali būtent būti tiesiog savim. Na, pakrauti baterijas, kurti projektus, idėjas. Tai tie namai, fiziniai namai jau yra Londonas labai daug metų. Aš, matot, išvažiavau labai jauna. Aš išvažiavau iš Lietuvos, man buvo 19 metų. Aš mokiausi 4 metus Maskvoje, nes negalėjau mokytis režisūros čia. Režisūra čia atsirado po manęs. Jau sekančius metus jau buvo ir Gintaras Varnas, ir Oskaras Koršnovas. O aš dar buvau, čia nebuvo Vilniuje režisūros, tai aš baigiau Maskvoje ir tada iškart išvažiavau į Angliją. Tai jau 26 metai. Tai jeigu, žinot, taip žiūrėti, atmetus visas emocijas, kai jaunas žmogus išvažiuoja į šalį, kurioje jisai yra svetimas. Dabar nuvažiuoja į Londoną, tai, žinokite, nusičiaudyti lietuviškai negali metro, nes būtinai 3 žmonės kalba. Nu, ta prasme, tai yra normalu išgirsti lietuvių kalbą, kad yra daug lietuvių, yra labai didelė, na, nu, susibūrimas žmonių. Kai aš atvažiavau, ten iš vis nieko nebuvo. Tenai buvo tik tai gal kokie 500 lietuvių ir jie ir žymiai iš vyresnės kartos. Tai aišku, tenai buvo labai, nu, visai kitaip negu dabar. O ko vis dėlto labiausiai pasilgstate, nuvykusi į Londoną, gal kažkokių lietuviškų dalykų, kur iš tikrųjų ten pasigendat, pasilgstat ir lygiai taip pat atvykusi į Lietuvą? Gal yra kažkas britiško, ko iš tikrųjų pasigendat Lietuvoje arba galbūt vat, na, spėjat pasilgti? Žinot, aš nesu tas žmogus, kuris, vat, pavyzdžiui, man taip nebūna, kad aš sėdėčiau Londone, ir staiga nepaprastai užsinorėčiau šaltibarščių. Čia perkelkime prasme. Jo. Nu, o nes maža ką. Aš, žinokit, visą laiką, žinot, vat kai aš pakliuvau į tą Londoną, mano pagrindinis dalykas buvo išgyventi tose aplinkybėse. Ir vieną dalyką, ką mane išmokino mama, tai kad jeigu esi Romoj, tai turi elgtis taip kaip romėnai. Jeigu esi Kinijoje, tai turėti taip kaip kiniečiai. Tu negali ateiti ir bandyti sulaužyti tos šalies, sistemos ar kažko. Tai tu turi į ją integruotis ir gyventi taip, nu, kad tu integruotumėsi, o ne atskiram tokiam kažkokiam tai emociniam geto. Tai nuo pirmų dienų, kai aš pakliuvau Londoną, mano pagrindinis uždavinys buvo integruotis. Integruotis būtent į britišką gyvenimą, į jų tradiciją. Kai aš
esu Londone, galbūt aš pasilgstu galimybės vat, imti ir nueiti pas ką nors į svečius, nepranešus prieš 2 savaites. Nu, va šiaip užeiti, kas, nu, bent jau mano jaunystė tikrai buvo labai įprasta. Nu, ir iki šiol čia nais, vat, aš galiu paskambinti draugiai ir pas ją nueiti vakare. Ten kitas užimtumas. Nu, ten kitas užimtumas. Tu turi susiorganizuoti susitikimą prieš 3 savaites. Žinot, ateina tas laikas po 3 savaičių ir tu galvoji viešpate, bet aš šiandien niekur nenoriu eiti. Bet tai jau tu tiek laukiai, nu, tai tu nebegali pasiplauti. Tai va to pasilgstu. O ko gero Lietuvoje, kaip ilgiau pabūnu, tai aš pasilgstu to britiško korektiškumo. Nu, tokios, nu, pagarbos, tokios, nu, tai yra ne distancija, bet tai yra, nu, vat, kad mes gerbėme vienas kitą, ką darome, nu, mes nepilame, nu, taip pat visko, ką turime, kas dažnai Lietuvoje pas mūsų tolerancija yra sudėtinga iki šių dienų. Esat užsakiusi, jog labai žavitės Japonija, Japonijos kultūra, jo lab, kad paminėjot, jog vienas iš tų 2, kaip suprantu, miestų, jeigu reikėtų rinktis, kur gyventi, tai būtų New York'as arba Tokijos. Galėčiau liostai Tokijų gyventi, bent pusę metų tai tikrai. Ir, na, lygiai taip pat ir dizainerė Reika Vakubai, taip pat yra Japonė, kuri, na, kuria tokius itin, jeigu taip galima pavadinti, drąsius, originalius. Teatrališkus. Taip, teatrališkus įvaizdžius ir su Comme des Garçons, jo labiau, nežinau, pati mėgstate tokias ryškias idėjas, nebijote ekstravagancijos ir, nežinau, kaip manote, ar na, lietuviai yra pakankamai įsidrasinę ir ar, na, nebijo išsiskirti, ne. Ar jiems vis dar, nežinau, trūksta to tokio drąsos noro galbūt provokuoti, apskritai atrodyti kitaip? Manau, tikrai taip. Manau, kad mes neturime tos vidinės laisvės. Čia viskas išeina iš tos vidinės laisvės neturėjimo, baimės pagal ką kiti pagalvos ir baimės, kad aš išsiskirsiu ir kaip aš atrodysiu. Aš galvoju, vat, pagal savo mamą labai stebėjau, kadangi mano mama buvo Sibire ir buvo ištremta į Sibirą. Aš pastebėjau, kad labai daug jos karto žmonių, jų visas uždavinys gyvenimo moto buvo neįsiskirti. Na, nes jeigu tu išsiskiri, supranta, jeigu tu išsiskiri, tai tada tu esi pirmas kandidatas, kad tave nuskriaus ten arba nubaus ar dar kažkaip tai. Tai vat, tas buvo mentalas, kad, nu, dėl ko, pavyzdžiui, aš nesidažau, dėl to, kad kai aš buvau jauna, aš neturėjau galimybių. Aš nemačiau mamos, kuri turėtų va tokią va dėžę visokiausių dažų. Mama turėjo vieną lūpdažį ir vieną pieštuką, viskas. Nu, nežinau, ar tada nebuvo, ar nereikėjo, nebuvo to poreikio. Tai man atrodo, kad mes neturime to. Mes turime baimę būti kitokie, išsiskirti. Ir iš kitos pusės mes smerkiame tos žmonės, kurie atrodo kitaip, kurie provokuoja, mes neturime jumoro jausmo apie tai ir, kaip pasakyt, nu, juk įdomu, ypatingai, jeigu esi televizijoje. Na, suprantat, jeigu, vat aš eičiau televiziją skaityti žinių arba pranešinėti tiesioginės transliacijos iš parlamento ir jeigu aš uždėčiau batą ant galvos, tai tada jau galima būtų kvestionuoti apie, nu, suprantat, ar tai logiškas pasirinkimas. Bet aš dalyvauju pramoginiai sekmadienio vakaro laidoj. Aš negaliu sėdėti ekrane ir atrodyti taip, kaip žmogus, kuris ofise sėdi. Ne dėl to, kad žmogus blogai atrodo, kuris ofise sėdi. Bet vienas dalykas yra ofisas, kitas dalykas yra super pramoga. Nu, yra teatras. Tai dėl to manau, kad mes bijom provokuoti. Ir labai trumpai pasakysiu vieną pavyzdį. Bet kai aš buvau Lietuvos talentuose ir man nupuškė plaukus dryžuotai, nu, baltai juodai. Ir čia kilo didžiausias furoras. Mes su Edgaru Montvidu, Londone, va dabar prieš kokias 3 savaites. Sakom, gerai, einam kartu pavalgyti, pašnekėsim apie Faustą kitą sezoną. Mes nueiname į eilinę kavinę, net ne jokį super restoraną. Ir tenai nepatikėsite, šalia mūsų sėdi moteris,
realiam gyvenime turi su kažkuo dalykinį susitikimą ir jos plaukai nudažyti ne vienkartiniais dažais, kaip mano, o pastoviais dažais, balti ir juodi dryžiai. Aš sakiau, Edgarai, man reikia pasakyti, paprašyti, kad jai leistų nufotkin, kad aš galėčiau Lietuvoj parodyti, kad žmonės ir gyvenime tai vaikšto ir tai yra ok. Tai manau, mes neturime tos tolerancijos ir bijome žmonių, kurie yra kitokie. Mes juos smerkiame. Dar pratęsant šią jūsų mintį, tai na, Lietuvos talentuose iš tiesų jūs parodėte itin drąsius įvaizdžius, bet na, reikėtų pabrėžti turbūt tai, kad visi tie jūsų kostiumai ir na, visi tie pasirinkimai buvo jūsų statytų operų kostiumai. Tai na, tiek iš Fausto, Trubadūro, Manon Lescaut, tai žinau, kaip jūs pati na, vertinat ir tiesiog žinau, kad esate sakiusi dar na, ir kalbėdama su jumis anksčiau, tiesiog išsakėte tokią mintį, jog tai yra tiesiog puikus būdas žiūrovams pamatyti kostiumus iš arčiau, kurių galbūt na, jie nematytų sėdėdami kažkur na, spektaklyje galinėse eilėse. Tai pradėskit truputį šitą mintį, nes na, čia įdomu iš tiesų. Žinot, kaip yra, dėl ko aš atėjau talentus pirmiausiai? Dėl to, kad man yra labai svarbu, kad klasikinė kultūra, kurios atstovas aš esu, ir opera būtų žinoma ir tiem žmonėm, kurie neteina pas mūsų spektaklius, kurie galbūt gyvena tolimiausiose Lietuvos kampeliuose, ar neturi finansinių galimybių, ar kažkokių tai kitų galimybių ateiti ir tai patys pamatyti. Apie tai reikia kalbėti. Klasikinė kultūra turi būti žmonių gyvenimo dalimi ir juos mes turime kažkaip tai atsivesti, sudominti, suintriguoti, išprovokuoti, prisitraukti, visi tie žodžiai. Dėl to mano atėjimas, vat man tai yra prasmingas visai kita, ne pramoginė prasme, o tokia daugiau edukacinė kultūrinė, turėti galimybę kiekvieną sekmadienį kalbėti apie tas operas. Šiais laikais kalbėti neužtenka. Tu turi parodyti, nes mes visi esame labai vizualūs. Ir galimybę parodyti kostiumus, galvos apdangalus, skrybelės, taip arti, kai žmogus gali pamatyti visą tai šalia savęs. Ir galbūt jisai pamatys kelis ir vieną iš jūs pamatys galvos, Dieve, man tai yra įdomu. Ir aš tada galiu ateiti pažiūrėti gyvai, kur 80 tokių kostiumų yra, ar ten 120. Manau, kad žmonės turi suprasti, kad teatro, pavyzdžiui, kostiumas, teatro operos solistas, tai yra labai sunkus ir detalus darbas. Pavyzdžiui, Statkevičiaus kostiumai, John Morelio kostiumai, tai yra iš Paryžiaus, buvo rodyti, plūsnos iš Paryžiaus, aplikacijos rankų darbo, nerealūs suvinėjimai. Daugelis mūsų spektaklių kostiumų prilygsta aukštai madai, kutūrui, pagal išdirbi rankų darbo. Tai labai, manau, liūdna, jeigu šitie darbai, jie iki kabo rūsi ir laukia pasirodymo spektakliuose. Tai aš, pavyzdžiui, galvoju, kad jie turi būti parodose, jie turi būti televizijoje, nes žmonės turi juos matyti. Nes jie yra labai teatrališki, labai pramoginiai, labai drąsūs ir, ir man atrodo nuostabu, kai žmonės diskutuoja, pešasi, kūrė net visokias animacijas apie operos kostiumus ir tuo pačiu kalba apie operą. Aš nuėjau knygų mugę, mane visiškai apspito vaikai. Norėjau klausyti, iš tiesų, na, kaip įtraukti šimtai jaunimą. Vaikų, žinokit, mane apspito, aš galvoju, kasgi atsitiko, nes aš kažkaip nesuvedžiau galų. Ir staiga vienas vaikas, va toksai, o jie visi buvo atvažiavę iš rajonų į knygų mugę, nu, mokyklų diena, ketvirtanis, ir jis mane pirštų rodo, sako, o čia operų teta. Jis dar nežino, kas yra opera, bet jis jau žino žodį opera ir operų teta. Tai čia yra puiku, nes galbūt tas pats vaikas už 3-4 metų norės sužinoti, kas ta opera. O kaip apskritai, manot, kokius šiandien laikus išgyvena opera? Ar yra kažkoks pakilėjimas, ar jai gal per mažai dėmesio yra skiriama? Aš nuokit labai noriu tikėti, kad yra labai didelis, ryškus ir aukštas pakilėjimas. Bet
tai, kad jisai yra, manau, kad yra mūsų labai sunkaus darbo 15 metų įdirbis. Maestro Tinkevičiaus, Juozo Statkevičiaus, mano, mes 15 metų diena iš dienos, pastatymas iš pastatymo kovojame, kad kaip galima labiau prasimušti į žmonių sąmonę, kad jie žiūrėtų į operą ne kaip į muziejinį meną, o kaip, kad tai yra cool ir įdomu ir kad tai yra gyva. Jauni solistai išauginti, naujos jau kartos ateina ir ateina dabar žymiai drąsesnės kartos. Jeigu jūs pasižiūrėsite į ansamblį, kuris atlieka sudėtingiausią choreografiją, labai drąsią Faustę, yra tenai 17 operos solistų, jaunų, būsimų. Ir jie atlieka choreografiją lygiai taip, kaip baleto šokėjai. Tai yra toks progresas, tai yra tokia laisvė, bet jie gali būti tik dėl to, kad yra ta karta, kaip Edgaras Montvidas, Asmik Grigorian, Laimonas Pautienius, Kostas Smoriginas, kurie jau yra pasiekę tam tikrą labai labai aukštą europinį lygį. Nu, nes net, jūs žinote, net dvi mūsų merginos, Justina Gringytė ir Asmik Grigorian, pamečiui yra laimėjusios geriausios pasaulyje jaunos operų solistės titulą. Iš šalies, kur mes 3 milijonus turime. Aš, pavyzdžiui, Niujorke sužinojau, kad yra 8,5 milijonų žmonių. Įsivaizduokit, 3 Lietuvos, viena mieste. Gal ir pasikeitus valdžiai, nežinau, sulaukite, na, kultūros ministrai, nežinau, sulaukite daugiau dėmesio, ar galbūt, nežinau, dar vis manote, kad, tarkim, kultūrinė tas rytis yra šiek tiek užleista? Žinau, dėmesio mes vis dar laukiame. Dėmesio nesame sulaukę per 10 metų iš tikrųjų labai smarkiai iš nieko, išskyrus fantastinių privačių rėmėjų ir mecenatų. Jeigu ne jie, mes niekada nebūtumėm išgyvenę, nebūtumėm net egzistavę, bet mūsų didžiausias rėmėjas ir mecenatas yra žiūrovas. Labai gaila, kad po 10, mano svajonė buvo 10 sezoną pabaigti nulyje. Svaizduojat, vat svajonė, 10 metų ir ateina ir susiveda visi biudžetai ir ten yra nulis. Mano svajonė nepavyko, mes šiemet vėl taip pat turim skolas, kaip ir anksčiau. Liūdna, kad toksai talentų būrys, koksai yra pas mus, yra iš tikrųjų pats stipriausias kolektyvas įmanomas. Tiek daug žmonių su tarptautiniam karjerom, tiek daug aukščiausių profesionalų jau vakariečių atvažiuoja dirbti. Svarbiausiai mes dirbame žmogui, mes nedirbam elitui, įsivaizduojamam, nei piniginėm, nei kitokiam elitui. Mes dirbame plačiam žmogui, plačiam žiūrovui ir tai, kad mūsų valdžiai dar to nereikia, tai yra labai liūdna. Dėl to, kad, žinot, labai dažnai mes įvertiname žmonės tada, kai jie serga mirtina liga, miršta, arba kai jie išsiskirsto. Tai aš labai norėčiau, kad mes turėtumėm galimybę sulaukti tos nedidelės pagalbos, palaikymo ir dėmesio iki to laiko, kol mes išsiskirstysime savais keliais, nes tai būtų labai liūdna. Bet šiaip jūs, na, jaučiatės įvertinta ar nesijaučiate visiškai, nes aš tiesiog dar ir, na, kaip jūsų kolega, bičiulis Juozas Statkevičius ne kartą yra sakęs, kad, na, tarsi nesijaučiai vertintas, galbūt net nuskambėjo mintis apie emigraciją, nežinau, jums tokios kyla, nekyla ir kalbant apie tą įvertinimą. Žinot, dėl įvertinimo, tai pasakysiu, aš tiesiog esu kitoks žmogus. Yra žmonės, kuriem reikia medalių, reikia ditirambų, reikia apdovanojimų. Jeigu aš būčiau toks žmogus, tai aš 50-mečio jubiliejų paskelbčiau didžiausią koncertą, apie visą tai pranešiu 2 mėnesius į priekį, sėdėčiau ir laukčiau, kad man suteiktų valstybinius apdovanojimus, premijas už pasiekimus ir visa kita, nes kaip gali mane mėgti arba nemėgti, bet pasiekimai operos srityje yra, nu, faktai, kaip aš sakau. Tai, bet man šito nereikia.
Kitas klausimas yra, kad niekam į galvą neteina, bet tai čia jau yra jų reikalas, kaip ir ne mano reikalas. Aš dirbu ne dėl pasiekimų ir ne dėl įvertinimo. Man yra ko gero didesnis įvertinimas, kai aš galiu sėdėti su įdomiausiam pasaulio asmenybėm. Tam pačiam New York'e ir aš turiu apie ką papasakot ir jiems yra tai įdomu. Ir, ką mes darome Vilnius City opera, mūsų solistus, mūsų kūryba, tas yra man didžiausias įvertinimas. Mhm. O ko gero savo šalyje pranašu nebūsiu. Manau, kad galbūt tai, ką mes darome, yra truputį anksčiau laiko, kaip pasakyti, dar laikas tas netėjas tiems. Bet aišku, kartais, jeigu pradi galvoti, bet tai nereikia galvoti. Aš dirbu. Mhm. Jūsų komandoje yra ir Juozas Statkevičius, su tarkime, taip. Panašių požiūrių turbūt galima išskirti ir Ten Vols, Mario Adomaitį, kuris taip. Užsienyje iš tikrųjų garsina Lietuvos taip. Vardą, bet Lietuvoje taip. Tarsi galbūt nėra toks įvertintas. Žinau, kokiais jūs dar lietuvių kūrėjais žavitės, kalbant tiek apie mados, dizaino, tiek muzikos sritį. Turite kokius, asmenybės, kuriomis iš tikrųjų žavitės? Žinot, aš manau, kad aš žaviuosi visais labai, su kuriais aš dirbu. Praktiškai visus nepaprastai myliu. Tai yra man labai artimi žmonės. Aišku, mano viso gyvenimo herojus visada bus Eimuntas Nekrošius režisierius, nes jisai yra tas žmogus, dėl ko aš pasidariau, patapau režisierę, tai čia yra vienareikšmiška. Aš dar labai norėjau grįžti į tą klausimą dėl emigracijos ir jeigu galima. Tai aš nenaudoju iš vis žodžio emigracija. Lygiai taip, aš labai išsižeidžiu, kaip mane pavadina emigrantė. Nes mes gyvename 21 amžiuje. Jeigu Britas nuvažiuoja į Holivudą ir tenai dirba 20 metų, tai niekam į galvą neteina pavadinti jo emigrantu, arba kad jis yra emigracijoje. Aš naudočiau ko gero žodį migracija. Mhm. Migracija, kuri liečia visus mano solistus, tuos, kurie gyvena vakaruose ir kurie pastoviai čia grįžta dainuoti. Mes migruojam. Mes esame pasaulio piliečiai, mes labai mylime namus į Lietuvą, kur esame, bet mes turime platesnius vandenis, kur yra mūsų darbai taip pat vertinami. Žinot, kai vyksta pasaulinė olimpiada, tai suprantat, yra faina būti tarp visų tų kitų šalių olimpiečių ir save išbandyti. Tai manau, kad mūsų didžioji kaip tautos problema yra, kad mes esame užsiciklinę ant to žodžio emigraciją. Bet jeigu mes galvotume apie tai kaip apie migraciją ir kaip kurtumėme čianai Lietuvoje sąlygas, kad žmonės norėtų grįžti, kažką padaryti kartu, žinot, va taip kaip mes darom 10 metų, tai nereikia kalbėti, reikia tik sugalvoti ir tai daryti. Ir argi ne faina, kad žmonės gali būti kažkur, tai ten, tada atvažiuoti čia ir mes visi tada kūrėme bendrą gerovę, nes mes į tą savo lizdą atnešame geriausio, ką mes surenkame tenai. Tai yra normalu. Ir kai mano solistė atvažiuoja dainuoti spektakliuose, Vilniaus kongresų rūmuose, salėje, nepritaikytoje visiškai spektakliam, jau ten 10 metų. Ten, žinokite, jau nesugalvoji, kaip dar reikia padaryti dekoracijas ir viską, nes nėra iš viso jokios technologijos. Tai yra 18 amžius, nes ten viską turi atnešti rankomis ir viską išnešti rankomis. Ir niekas nei nejuda, nei ką. Ir jeigu nori kažką keisti, tai kaip aš juokiuosi, kad jau neaišku, kokią kamasutros poziciją daryti. Nes jau visa knyga padaryta. Jau ir taip darėme scenografiją ir taip ir visai kitaip. Ar tai nėra visiškas košmaras, kad pravalas, blogas žodis, ne pravalas, bėda. Bėda, kad Lietuvoje nėra išskirtinas koncertų, klasikinių koncertų salės, kuri talpirtų 1,5–2 tūkstančių žmonių, kur galėtų vykti ryškiausi simfoniniai projektai, klasikinės muzikos, kur galėtų vykti operos, kur galėtų vykti miuziklai. Tai mano galva, tai yra visiškai nesuvokiami dalykai, kad nėra tokios vietos, kur galėtų vykti visi šitie
aukštos kultūros, klasikinės kultūros renginiai. Nes net tas pats operos teatras juk yra tik tai 1100 vietų. Kongresų rūmai yra nepritaikyti nei operoms, bet esi kur esi. Tu turi išgyventi. Užsieniečiai, kai atvažiuoja, ar man nebūna gėda, man tai būna gėda. Ir dar kokia gėda. Ir dar galvoju, kaip čia reikia apvaidinti, kad jie nepastebėtų, kaip čia pas mūsų sąlygų nėra. Bet ačiū Dievui, kad jie atvažiuoja ne dėl sąlygų, o atvažiuoja dėl to, ką mes galime pasiūlyti meninę prasme. O kalbant apie tos projektus, papasakokit truputėlį trumpai, nežinau, apie tai, ką dabar artimiausiu metu planuojat ir kokie jūsų nauji darbai. Dabar ruošiamės, kaip tik tai dėliojame visus darbus kitam sezonai. Tai mūsų pats artimiausias darbas bus Fausto grįžimas spalio mėnesį 12-15 dienomis. Faustas sugrįš, nes labai buvo populiarus, daug kam patiko, labai daug žmonių nepakliuvo iš tą. Būtinai grįžinsime taip pat ir Ackerman, nes vėl tai buvo projektas, kurisai... Kur turbūt ir jaunimą labiau įtraukė. Jaunų žmonių labai daug buvo norinčių, vėlgi neturėjom galimybių. Tai būtent su Marijumi. Taip, su Marijumi Adomaičiu, ten Walls. Projektas, visiškai kitoks, skirtingas. Ruošiame kitą sezoną dvi premjeras, apie kurias būtinai jums paskelbsiu, bet dabar dar negaliu, nes dabar viskas yra derinimo lygmenyje. Bet tikrai vieną premjerą turėsime gruodžio pradžioje, o kitą, kaip visada, pavasarį. Tikrai žinau, kad vienoje premjeroje dalyvaus Asmik Grigorian pavasarį, jau turime susitarimą, kad tai darysime spektaklį jai, jos svajonių rolę, taip pat sugrįžt Toska. Taip kad laukia toksai įtemptas sezonas, bet aišku, ko gero, tokio didelio, kai buvo dabar dešimtasis, tai vargiai ar galėsime jau nuturėti, bet mes visą laiką, man žino, svarbu kokybė yra. Solistų kokybė, muzikinė kokybė, sceninė kokybė. Geriau daryti, tiek, kiek gali, bet kad tai būtų aukščiausia kokybė. Ir vat, mes tuo ir išsiskiriame iš visų kitų, kad mes surenkame geriausius žmonės, kurie yra kažkur kitur. Nes, žinokit, labai sunku prisitaikyti, labai sunku visą laiką būti šalia vakarietiškų kontraktų. Bet jeigu tu esi lankstus ir tu myli būtent tos žmonės ir jiems suteiki galimybę, jie duoda nerealius rezultatus. Ir kai aš matau Jurgitą Damonytę, Justiną Gringytę, Edgarą Montvidą, kurie atvažiuoja čia dainuoti, jūs neįsivaizduojat, kokiam stresą, su kokiam ašarom, kokiam atsidavimu ir kokiais nervais jie eina dainuoti į tą visiškai begriūnančią kongresų rūmų salę. Dėl to, kad čia yra namai. Ir jie visą laiką jaudinsis čia labiau negu Covent Gardene ar kažkur kitur, kur yra absoliučiai visos sąlygos. Dar toks, vadinkime, standartinis galbūt klausimas, bet vis dėlto, iš kur jūs semėtės ir randate kur to įkvėpimo? Parodos. Labai mėgstu dailę. Nes labai per mėgstu. Metus pastatot iš tiesų mažiausiai turbūt vieną premjerą. Taip, tai, vieną arba dvi. Tai yra nemažai. Žinot, pirmiausiai man yra kelionės. Kelionės man yra kaip, žinot, vat, kaip kompas, jau jisai jau taip bliksi, jau tu matai, kad tuoj užlūž. Ir prieš tai, kaip jisai užlūžo, tu išjungi, viskas lyg tai dilyt, tą energetiką ir tada iš naujo prasideda vėl. Tai man kelionės, man kelionės yra toks restartas, visiškas energijos prisirinkimas, bet, kaip jūs žinot, aš važiuoju tokias ekstremales kelionės, tokias drastiškas, ne ten kokie nors ten 5 žvaigždučių viešbučiai, kur ten baseinas, ar jisai Afrikoje, ar jisai Azijoje baseinas. Aš į kitas važiuoju, kur yra labai didelis emocinis potyris, labai didelė įspūdžio ataka. Ir kontrastai. Ir kontrastai. Ir jie tada tave visiškai išvalo. Kultūriškai, apskritai, viskuo. Ir labai svarbu, kai mano Dexteris sako, tu tada išmoksti laikyti kojas ant žemės.
Nes kai tu nuvarai ten į kokią ten Peru džiunglės ant Bolivijos sienos, šalia Bolivijos sienos, iš kur neseniai grįžau, ar tenais, kai mes nuvarėm į Peru šiaurę, ten ieškoti visokių iškasenų, tai jiems, žinokit, visiškai vienodai. Ar tu esi kažko pasiekęs, kas tu toks yra, jie nežino. Kas tu toks. Ir dėl to tada tu turi tiesiog būti žmogumi ir pasitikrinti save žmogiškom savybėm. Man dabar tai šokas buvo New York'e, kai prie manęs į restorane ir gatvėj prieidinėjo žmonės jauni lietuviai. Tai čia buvo, wow, negi ir New York'e mūsų tiek daug. Tai taip, bet kelionės yra svarbu, tada man labai svarbu parodos. Labai man įkvėpimas daug. Aš žinokit, vat, New York'e bus 7 parodose. Nu, ne per daug įspūdžių. Ne, žinokit, aš dar galėjau 7 eiti. Man parodos yra labai, aš galiu po kelis kartus eiti tą pačią parodą, į muziejus. Dažnai visą dieną praleidžiu nuėjusi. Nes tema iš tų paveikslų gali mokytis ir kompozicijos. Pavyzdžiui, iš tokios Kavakubo parodos, tai tu ten gali teatrališkumo mokytis, drąsos, įvairių sprendimų, minčių prisirinkti, labai daug. Labai didelį įkvėpimą man taip duoda knygos, bet aš gaila negaliu skaityti jų, vat, pavyzdžiui, kai repetuoju. Nu, man knygos yra vasaros reikalas. Aš prisikaupiu visą komplektą ir dažniausiai skaitau vasarą ar kaip vyksta tokie, na, irgi labai daug pasisemi. Vienintelio įkvėpimą jaučiu tik tai tada jau dirbant, bet šiaip man geriausia muzika yra tyla. Tada, kai nedirbu, bet galbūt dėl to, kad tu esi labai perkrautas, kai 9 valandas į dieną, kai tu pastoji, yra ta muzikinė ataka garsinė, tai tu jau labai nori taip namuose būti tyloje. Tai net degsteris televizijoje klauso su ausinė. Nu, nes, kad netrukdyt, nes pas mus sienų nėra. Tai štai, tai tas įkvėpimas ateina, aišku, jis ateina iš žmonių, iš pokalbių, iš bet kokių kartais atsitiktinų dalykų. Bet man atrodo, kad arba tu tai turi, arba kitaip sunku. O jeigu tu turi, man pavyzdžiui, nereikia sugalvoti, ką man daryti. Nu vat, kad sėdėčiau, brama, ką man čia vat daryti kitą sezoną. Ne, aš galvoju, Jėzau, čia ir tas, ir tiek. Tai iš didelio meniu atsirinkinėjai mažiau, o nesėdi prie balto lapo ir galvoji, ką čia dabar daryti. Tai tu tos energijos tada pakanka. O kaip jūs atsipalaiduojate? Nežinau, kokia yra dalia, nors pagal jūsų prieš tai išsakytą teoriją turbūt reikėtų sakyti, kokia yra Ibelhauptaitė uždariusi operos duris. Nežinau, na, kokia būnate? Klinikoje esu. Klinikoje. Jo, neveikia telefonas, kompiuteriu irgi negalima naudotis. Nu, čia taip save reabilituojate? Taip. Taip, tada yra labai griežtas režimas, nuo kurio visiškai nenukrypstu. Nes, pavyzdžiui, dabar esu totaliai nukrypusi nuo savo režimo. Vat matote, va, kava stovi, mangi negalima. Va, o yra režimas, tada yra toksai visiškas išsivalymas, ko gero. Man sunkiausia yra sustabdyti smegenis. Savo energiją sunkiausia yra sustabdyti. O kaip sustabdot? Taip pat guli, nei kompo, nei telefono, nieks neskambina, nes negali, nėra kam rašyti e-mailų, skaitai ir tyla ir supranti, kad tu turi turėti tą pauzę. Anksčiau to nereikėjo. Anksčiau aš galėjau varyti 3-4 paras nuo problemų. Tiesiog, taip yra, kai tu jaunas, kai jau sukanka 50 metų, tai turi bent kažkokį laiką skirti sau. Nes galiausiai supranti, kad jeigu sveikatos nebus, tai tu niekam nebūsi reikalingas. Nu, tu negalėsi būti lyderis, tu turi turėti energiją, kai esi lyderis, turi įkvėpti kitus žmonės, tu turi juos drąsinti, provokuoti. Bet jeigu tu pats tiesiog fiziškai negali, tai tu tada esi niekas.
Mūsų pokalbis jau eina į pabaigą, bet na dar... Kaip? Mes dar tik įsivažiavome. Norėtųsi iš tikrųjų dar pakalbėti trumpai apie tai, na, šį vakarą prasideda Eurovizijos pirmasis pusfinalis. A jo, teisingai. Gal turite kokius savo favoritus šiame konkurse? Nežinau, aš nieko nežiūrėjau, aš nieko apie juos nežinau, aš galbūt tik tai finale žiūrėsiu. Finalą visą laiką žiūriu. Mhm. To pasiruošimo aš tai nelabai, nu, nesu tas stebėtojas, bet čia nieko bendro neturiu su Eurovizija, nors aplamai tiek savo opero mūsėmų, bet man labai patinka šitie žmonės, Fuse Markai, kurie išvažiavo iš Lietuvos šiemet. Aš nežinau, į kokią vietą jie užims, ne jiem pasiseks ar ne, bet man atrodė, kad jie yra kitokie. Jie buvo kitos kokybės, kitokie tame kontekste žmonės. Ir tai, ką jie turėjo pasiūlyti, atrodė kitaip negu normaliai, negu tradiciškai. O tai pliusas šiuo atveju? Manau, kad tai yra pliusas, nes jeigu jūs pasižiūrėsite, kas iš mūsų laimėjo aukščiausią vietą, tai laimėjo mano darželio draugas Andrius Mamontovas su Hebra ir Kau, ir kągi jie dainavo. Nu, sutikime, nu nebuvo gilios filosofijos ar didelio dvasingumo daina. Bet įvertinimo tai sulaukė. Prašau, nes tai yra šou. Suprantat, mes visi labai, nu... užsireikšminame. O iš tikrųjų Eurovizija, mano galva, yra šau. Kodėl ją laimi ten žmonės su kaukės ant galvos užsidėję. Arba, kaip pernai, visiškai politinis sprendimas, nors jie sako, kad Eurovizija nepolitizuota. Bet tai yra šau. Ir tai yra būtent tie dalykai, kur yra dideli, ryškus ir kitokie. Nu, nes aš taip įsivaizduoju, kai eina 10 panašių dalykų, tai žmonėm jie netaip įsimena, negu kažkas tai kitoks. Bet dalyvaujant būtent šiais metais Eurovizijos atrankose, aš turėjau nepaprastai daug pozityvių emocijų ir vilčių ateičiai. Nes jūs pažiūrėkite, kiek buvo jaunų, naujų veidų. Visiškai žmonių, naujų, įdomių kažkokių tai, kuriem po 17 metų, po 16, 18, jie auks. Jiems reikia leisti vystytis. Bet ar tai atsiprašau vieta eiti tuomet į na, Eurovizijos konkurso atranką, kaip manote? Na, nes visai turbūt atsiranda dalis žmonių, kurie sako, kad čia jau turėtų ateiti geriausiai ir turėtumėm rinkti iš geriausiųjų, o ne, na, manau, tai, kad, ne savęs pristatymo konkursas turiu menį. Aš manau, žinokite, kad niekada į atranką geriausiai neties. Jūs man pasakykite, ar Lady Gaga su Beyoncé ateitų į atranką į bet kokį konkursą. Niekada neteitų. Tai mes, jeigu norime kalbėti būtent apie tokio lygio, na, mūsų geriausius, tai mano galva tada jie turi būti atrenkami ne dainavimo konkurso būdu, o kažkokio tai balsavimo būdu, kur mes išrenkame tam žmogui, mes sakome, mums bus garbė, jeigu tu važiuosi, ir tada mes jį ten išsiunčiame. Tai aš va taip pat maždaug įsivaizduoju, kaip galėtų važiuoti ir patys geriausi, nu, iš geriausių. Arba jie turi turėti kažkokią tai keistą, įdomią, unikalią idėją, kaip Andrius Mamontovas tada turėjo. Idėją, kuri jokių būdų jam neįtakoja jo karjeros ar jo, nu, tai, ką jisai daro pats vienas ir tada. Bet aš manau, kad niekada nesusirinks geriausių iš geriausių ir nedalyvaus 10 savaičių atrankoj. O kaip manot, jeigu na, būtų jūsų pasirinkimas, ką siūsti iš Lietuvių atlikėjų Euroviziją, turit kažkokius favoritus, kur galbūt galvojat, kad vat, šitie tai tikrai pavarytų? Žinot, aš turiu žmonės, kurie man patinka, ką jie daro. Aš nežinau, ar tai, nu, kadangi aš nesu super Eurovizijos ekspertas, esu tik tai siauras, man, pavyzdžiui, patinka tai, ką daro ir kaip vystosi ir auga džiazų su Leonu Somu. Nes aš juos prisimenu iš labai senai, su Leonu Somu pačiai teko dirbti. Man tai yra, nu, man tai patinka, man tai yra įdomu. Ar tai Eurovizija ar ne Eurovizija, aš nežinau. Bet... Vat manau, kad taip galėtų garbingai reprezentuoti mūsų šalį. Mhm. Bet, žinot, vat, va čia vėl, mes jau apie tai išneikėjom mūsų pokalbį šiandien.
Spatau, kad mes vat, visi nubalsavom, išsirinkom už grupę X arba žmogų X. Tai mano galva visi žeminimai, kvestionavimai, ar tai geras ar negeras, a Jėzaus ateis paskutinis, o ne jis bus prieš pasnis, turėtų būti kito. Bet tą sekundę, jau kai mes visi nubalsavom ir išsirinkom, tai man atrodo, mum kaip tautai reikėtų susivienyti, turėti visišką pozityvą ir tos žmonės palaikyti. O dabar man susidaro įspūdis, kad tą sekundę, kai mes išrenkame kažką tai, kas bus Eurovizijoje, tai pasidaro tas žmogus kaip kažkoks tai pirštas, ant kurio galime varyti, pilti bet kokias savo nuoskaudas, nepasitenkinimus, negatyvą, pasityčiojamą ir visa kita. Mes nesididžiuojame na, savai žmonėmis. Nesvarbu, gal man pavyzdžiui kažkas ir nepatinka, bet jeigu tas žmogus dalyvauja tame konkurse, tai aš pasisakysiu 1000% dėl to, kad aš esu lietuvė, jisai yra lietuvis, aš jį palaikau. Pastabas ir reikėtų sakyti iki to. Iki to. Taip, iki ir to. Plakti. Ir plakti reikia iki to. Taip, o jau kaip sakant, jau kai mes išsirinkome, jau kai yra biletas, viskas, tada jau tu turi palaikyti. Ir manau, kad kitos tautos tą daro žymiai, nu, kaip sakyti, atviriau, labiau palaiko savus. Nes viso tai yra. Ir tie YouTube paspaudimai, ir tie visokie, nu, šerinimai, kiti dalykai, platinimai. Pažiūrėkit, kokie nors ten italai. Ten eina milijoninės peržiūros iki tol, kol jisai kitos Eurovizijos davažiavo. Jau jisai yra daugiau žinomas, nes žmonės jį palaiko. Mhm. O dar, gerbiamą dalę, kalbant apie tą plakimą, čia taip vaizdžiai taip, kalbant, taip. Na, jūs buvote Eurovizijos komisijos nare, kur iš tikrųjų buvo atvertinama, kaip nebijanti griežtai pasisakyti, taip. Galbūt, na, rėžti tiesą į akis. Taip, nes ten profesionalai, suprantate, kai tu dirbi su profesionalu, tu turi jam pasakyti tiesą, kad jis būtų geresnis. Bet tu negali šito pasakyti Lietuvos talentuose žmogui, kuris yra mėgėjas, kuris galbūt pirmą kartą atėjo į sceną, ar tuo labiau vaikui. Tai yra visiškai kiti kriterijai. Ar tai padeda augti atlikėjams tokios pastabos? Kaip manot, nežinau, gal kada taip, teko jums pačiai, taip. Na, jau išjungus kameras, galbūt vieno kito žodžio, kada ir pasigailėti, kad ką, nežinau, per aštriai pasakėte? Aš niekada nieko nesigailiu. Aš nedarau dalykų, kuriuo aš galėčiausi. Na, nes tai būtų kvaila juos daryti, kad po to galėtumėsi. O manau, kad mano griežtos pastabos, tai nėra, aš nesėdžiu specialinė galvoju, kaip aš galiu pasakyti griežtą pastabą? Ne, tai yra tai, ką aš galvoju, profesinė prasme. Pas mane visi bohemiečių operos solistai taip užaugo. Kas su manim repetuoja, kas su manim dirba, tai, ką aš pasakau per vizitą, sako, nesupranta, ko čia kažkas tai užsiparino ar čia užsijausmino. Nes tik tai taip, stumdama žmogų, tu gali jį išstumti, jo talentą ir jį į kitą lygmenį. Jeigu tu sakai, nu viskas gerai, tu genius, viskas fantastika, tai kur tada aukti? Tai jokių būdų ne. Kritika yra konstruktyvi kritika, bet žmonės labai dažnai ją negirdi kaip konstruktyvė kritika. Ir jie per savo susireikšminimą ir užsiemocinimą, jie tai priema visai kitaip, bet tai yra jų problemos. O dar kalbant apie Euroviziją, tai na ir Fuse Mark mūsų šių metų Lietuvos atstovus, kaip manote, nežinau, kokią vietą joms prognozuojat ir kaip manote, ar pirmiausia, ar pateks į finalą, o jei pateks, na, tai kaip mums seksis finalą? Aš žinot, aš manau, kad jie turėtų patekti į finalą, nes jie yra išsiskiriantis, jie yra kitokie, jeigu jie bus drąsūs, jeigu jie kovos už tuo, tai, ką tiki, jų daina yra tokia kovojanti, jie turėtų pakliūti į finalą. O po to labai daug dalykų, žinokit, vėlgi yra tokiam konkurse yra sėkmės reikalas. Ne visi, kas, nu, kokioj vietoj tu pasirodysi, kas bus už tavęs, kas bus prieš tave, koks bus bendras kontekstas. Tai labai sunku pasakyti. Manau, kad tai yra kaip loterija. Bet svarbiausias dalykas, kad
tai yra galimybė pasirodyti mūsų šaliai, jie reprezentuoja mūsų šalį. Manau, kad mes turime džiaugtis ir nu, didžiuotis, kad mes turime visokių žmonių. Tai, manau, pozityvą, nu, man labai svarbu yra tas pozityvas. Dėl to man patiko ir Lietuvos talentuose būti, kad yra labai daug paprastų, tikrų, talentingų vaikų, suaugusių žmonių. Ir jeigu juos investuoti meilę, tikėjimą jais, ir jeigu nu, juos ne va taip, žinai, glostyti, o viskas genialu, o kaip tik tai sakyti, va, tu turi padaryti tai ir tau bus geriau. Va dabar, pavyzdžiui, aš atėjau iš repeticijos Eglė Žalčių karalienės, to miuziklo, kurį darau su maestro Rinkevičium. Ir vat yra, vat nuspręskite, vat situacija žiauri ar ne. Pas mane scenoje yra 4 vaikai. Ir vienas berniukas, jis niekada nevaidinė scenoje, tai kai jisai dainuoja, pasirankytės pat taip krūta, nes jisai savo diriguoja. Bet to negali būti personažas teatre. Jeigu savo koncerte diriguoja, nu tai dar. Bet jis negali iš to daryti, nu nesėdė žiūrovas, sakys, ko čia jam nutiko. Nu siužetė jisai netinka. Jis yra mažas vaikas. Nu kaip tu jam išaiškins? Nu, 3 kartus pasakai, nejudink rankų. Tenai 4 kartą pasakai, rankas į kišenę susikiška, dar kažką tai. Ir vakar aš nusprendžiau jam paaiškinti, kad tai yra bėda. Ir aš jam labai tiesių tekstų pasakiau, kad tai yra žiauriai blogai, kad tai yra bėda ir galimas dalykas, jeigu tu nenustosi mosuoti rankomis, mes negalėsime tavęs išleisti į sceną. Nu, nes nu, siužetas nepasakom. Ar tai yra vaikui trauma, kai jisai daug dirbo pasakyti, jam aš tavęs neišleisiu į sceną? Manau, kad tai yra labai didelė trauma. Bet tada tai yra jo darbas. Jisai neteina pažaisti scenoje. 1000 žmonių bilietus nusipirko. Tai yra ne žaidimas, tai yra jo darbas. Ir jisai atėjo šiandien ryte, tas berniukas. Jisai rankyčių visiškai nejudino. Jisai buvo susikaupęs, jisai vaidino kuo puikiausiai, jo rankytės visiškai nejudėjo, jis darė viską idealiai. Ir kai aš nuėjau jo pagirti, jis man sako, va tą dar, va toj vietoj aš dar net laikiau, man dar pajudėjo. Suprantat, ką turiu menį? Tas vaikas išeis mane paliks jau geresnis profesionalas, negu jis pas mane atėjo. Ir tie vaikučiai, kurie, pavyzdžiui, Bohemoje prieš 10 metų vaidino, jie dabar yra suaugę. Dalis jų jau eina į menininkus, jie eina studijuoti. Jie supranta darbo etiką ir kritikos etiką. Jie darosi stiprus, drąsus, jie yra tada, nu, kaip nepažeidžiami ir jie gali patys formuotis. Aš labai džiaugiuosi, kai matau jauną kartą. Pavyzdžiui, net Londone aš susitinku jaunus fotografus, vat Rokas Darulis. Nuostabiai, stulbinanti karjerą. Jis yra pasaulio žmogus, suprantat? Kai aš atvažiavau Londoną, aš negalėjau būti tokio pasaulio žmogumi iš karto, nes aš atvažiavau ir jaučiausi visą laiką, kaip pasakyti, nu kaip antros rūšės. Nu, nes aš nejau nei Oksfordą, nei Kembridžą, aš neturėjau galimybių klausytis visų tų plokštelių įrašų, matyti tų visų paveikslų realiai keliauti po tas šalis. Man užimė žymiai ilgesnį laiką, kalbant apie tuos 50 metų, apibendrinant, užimė žymiai ilgesnį laiką atsidurti ten, kur aš esu dabar ir išugdyti savyje tą labai didelę vidinę laisvę. Jaunai kartai dabar viskas yra paprasčiau, iš kitos pusės yra žymiai sunkiau, nes konkurencija žymiai didesnė. Na, tiesa, iš tikrųjų taip, tai gerbama dalia, mūsų laikas jau kaip ir į pabaigą, tai aš iš tikrųjų dar, na, ir redakcijos vardu linkiu jums, kad dar per artimiausius metus ir tiesiog neturėtumėt iš tikrųjų daug įdomių, naujų premjerų, kad tas visas darbas sektųsi kūrybiškai ir kad na, daugiau tokių susitikimų būtų, kurie su žinomais žmonėmis, kurie jums padainuotų Happy Birthday, kaip sakėte.
Tai ačiū labai, kad atvykote. Ačiū 15 min skaitytojams, kad žiūrėjote šią konferenciją. Dar kartą primenu, kad su mumis svečiuose buvo režisierė ir Vilnius City Opera meno vadovė bei kurėja Dalia Ibelhauptaitė. Tai ačiū dar kartelį ir iki kitų susitikimų.